Ketvirtas skyrius. Viešpats suteikia jėgų nugalėti save ir stoti į vienuolyną. Pradeda ją varginti daug ligų. Gyvendama tokiomis mintimis, prikalbėjo vieną savo brolį stoti į vienuolyną. Įtikinėdama jį, koks ir tuščias yra pasaulis, mes abu susitarėme paskirtą dieną labai anksti išeiti į tą vienuolyną, kuriame gyveno mano mylima draugė. Tačiau dabar jau buvau pasirengusi stoti į bet kurį vienuolyną. Jei tik žinočiau, kuriame galėsiu geriau tarnauti Dievui. Arba jei mano tėvas to norėtų. Nes dabar sekiau tik išganyti savo sielą, o ne savimeilę patenkinti. Vis dar atsimenu tą akimirksnį, kai palikau savo tėvo namus. Man atrodo, ir tikrai, tada taip jaučiausi, kad ir mirti nebūtų buvę sunkiau, nes rodėsi, lyg visus mano kaulus, kas suktų iš sanarių. Per mažai dar mylėjau Dievą, kad galėčiau nuslopinti savo meilę tėvui ir artimiesiems. Šios meilės jėga taip smarkiai veikia mane, kad nebūčiau pajėgus eiti toliau. Jei Viešpat nebūtų man padėjęs, jis suteikė drąsos nugalėti save ir savo pasiryžimą įvykdžiau. Vos tik apsivilkau vienuolės drabužiais, Viešpat leido pajusti, kokiomis malonėmis jis apipila nugalinčius save ir jam tarnaujančius. Niekas nepastebėjo, kaip baisiai turėjau kovoti, bet visi matė mane labai laimingą. Nuo tos valandos visada nuoširdžiai džiaugiausi savo naujų luomų ir šiandien dar juo džiaugiuosi. Mano sielos sausra, Dievas pakeitė maloniausiu džiaugsmu. Visos pratybos vienuolyne mane džiugino, neišskiriant nie kambarių šlavimo. Kartais atsitikdavo, kad turėdavau šluoti kaip tik tomis valandomis, kuriomis seniau puošdavau savo kūną. Prisiminus, kad dabar esu nuo visų tų dalykų laisva, mane užliedavo naujas džiaugsmas ir aš stebėjausi negalėdama suprasti, iš kur tai. Prisiminusi, ką čia pasakiau, tikrai neberandu sunkumų, kokie jie bebūtų dideli, kurių nedvejodama reikiamų laiku nedrįščiau imtis, nes kai nedelsdama drąsiai ryštos imtis kokio noro dalyko dėl Dievo, daugelio atveju tai patyriau. Žinau, kad tai pasiseks neblogiau, kaip ir stojant į vienuolyną. Dievas nori, kad siela įgytų didesnius nuopelnus. Jei prieš pradėdama tai, kam buvo pasiryžusi, ji bjaurisi, bet nugalėjusi save, linksmai atlieka savo darbus. Tada jai bus atlyginta tuo gausiau, kuo labiau pirma baisėjusi, net šiame gyvenime. Dievas už tokį savęs nugalėjimą taip pat lygina, kad tai supras tik tas, kuris pats patyrė. Pati tai patyriau daugeliu sunkių atvejų. Tad prireikus, kam patarti, visada sakyčiau, kad dažnai pasikartojančio gero įkvėpimo net stumtų dėl sunkumų baimės. Ką nors vien dėl Dievo pradėję, neturime pagrindo bijoti blogų padarinių, nes Dievas gali visur ir visada mums padėti. Jam garbė per amžius amen. O tu, mano aukščiausiasis gėri ir mano ramybė, juk ir iki tol suteiktų malonių man būtų gana, kokiais aplinkiniais keliais tu savo gerumu ir galybę vedėjai mane į tokį saugų luomą, į tokią vietą, kur buvo daug tavo tarnaičių, iš kurių galėjau pasimokyti tobuliau tau tarnauti. Prisiminusi
su kokia sielos nuotaika, kokio ryšto, kokio džiaugsmo gaivinama padariau savo šventus vienuoliškus įžadus, savo dvasinę sužadėtuvę su tavimi. Nežinau, kaip toliau rašyti, be ašarų, kaip apie tai kalbėti. Tikrai turėčiau verkti kruvenomis ašaromis ir turėtų plyšti širdies. Nes tiek tave įžeidus, joks gailesčio skausmas negali būti per didelis. Dabar atrodo turėjau rimtą pagrindą netrokšti tokios aukštos garbės, vienuoliško pašaukimo. Bet tai įvyko, nors taip blogai ją te atlikau. O tu viešpatie, beveik 20 metų man piknaudžiavant tavo malonėmis, kentėjai mano įžeidimus, kad tik kada nors pasitaisyčiau, o mano Dieve, atrodo, lyg būčiau pažadėjusi nieko nevykdyti, ką jisai pareigojo. Tiesa, tada nenorėjau, bet matydama, kaip vėliau elgiausi, nežinau, dėl ko dariau įžadus. Tačiau tai turėjo aiškiai parodyti, kas esi, tu mano sužadėtinė ir kas aš. Tad iš širdies galiu pasakyti, kad mano skausmą tiek daug nusikaltus švelnina ir guodžia mintis, jog mano kaltės ryškiau parodys tavo beribį gailestingumą ir kam, o viešpatie, labiau spindėtų tavo gailestingumas, jei ne man, kuris savo piktais darbais taip užtemdė tavo suteiktas didžias malonės, o mano kūrėjau. Neturiu kuo pasiteisinti, čia tik aš kalta, nes jei būčiau nors kiek atsilyginusi už tavo meilę, tikrai nebūčiau galėjusi ką nors kitą mylėti, kaip tik tave vieną, ir tai būčiau išvengusi pikto, kadangi to nenusipelniau ir tokios didžios laimės negavau, padėk man viešpatė, bent dabar savo gailestingumo. Gyvenimo ir maisto pasikeitimas pakenkė mano sveikatai, nors buvo labai laiminga, tačiau to neužteko, kad išvengčiau blogų pasekmių. Vis dažniau apdavau ir šalia kitų lygų prisidėjo tokia sunki širdies lyga, kad visi išsigando. Taigi pirmuosius metus praleidau labai sirgdama, tačiau man atrodo, kad tada Dievo per daug neįžeidžiau. Mano liga tiek pasunkėjo, kad nuolat grėsė pavojus netekti sąmonės. Dažnai jos ir netekdavau. Mano tėvas labai stengėsi padėti. Miesto gydytojams nieko negelbėjus, pasirūpino, kad mane nugabentų į vieną pagijimais išgarsėjusią vietą, nes tikėjosi, kad ir aš ten pasveiksiu. Mane lydėjo jau minėta mano draugė ir viena to vienuolyno vyresniųjų seserų, nes tame vienuolyne, kur aš gyvenau, nebuvo pasižadama laikytis klauzūros. Beveik metus gyvenau ne vienuolyne. 3 mėnesius gydžiausi minėtoje vietoje. Ten taip žiauriai gydė, kad turėjau kentėti baisias kančias ir nežinau, kaip viskas laikiau. Tiesa, ištvėriau, bet mano prigimtis neatlaikė. Apie tai vėliau papasakosiu. Kadangi gydyti nebuvo tinkamas laikas, nes pradėdavo tik vasaros pradžioje, o aš išvažiavau žiemai prasidėjus. Tada visą laiką praleidau pas seserį gyvenančią kaime ir čia laukiau balandžio mėnesio. Mano sesuo gyveno netoli tos gydymo vietos, bet aš vengiau važinėti ten ir atgal. Ir dabar aplankiau anksčiau minėtą dėdę. Jis man davė knygą 3 ABC, kurioje kalbama apie susitelkimo maldą. Jau noviciato metu skaičiau geras knygas, visas kitas atidėjus, nes pamačiau, kokių nuostolių jos man atnešė. Tačiau
dar nemokėjau praktikuoti vidinę maldą ir jai susikaupti. Todėl labai džiaugiausi tą knygą ir ryžiausi visomis jėgomis eiti nurodytų keliu, gavusi iš viešpaties ašarų dovaną ir turėdama polinkį skaityti geras knygas, daug laiko praleidau nuošaliai, taip pat dažnai eidavau iš pažinties. Ir jau pradėjau eiti toje knygoje nurodytų keliu. Ši knyga man buvo vadovas, nes skaičiuojant nuo to laiko, per 20 metų man nepavyko rasti dvasios vadovo, kuris mane suprastų. Tai man labai pakenkė, nes dėl to dažnai vėl nupuldavau. Taip būčiau ir visai pražuvusi. O tuo tarpu, protingas nuodėm klausys, man būtų padėjęs išvengti progų įžeisti Dievą. 9 mėnesius praleidau nuošaliai ir Dievas už mano pradinį uolumą atlygino gausiamis malonėmis. Tiesa, tada dar nebuvo tokia laisva nuo nuodėmio, kaip reikalaujama toje knygoje. Labiau nesigilinau į tą reikalavimą, nes tiek išsisaugoti man atrodė neįmanoma. Vengiau tik sunkių nuodėmių ir, neduok Dieve, kad taip visada būtų buvę, kasdienės nuodėmės laikiau nieko ir tai buvo mano pražūtis. Tačiau nepaisant to, baigiantis tiems 9 mėnesiams, Viešpats man leido paragauti savo malonę taip gausiai, kad net ramybės malda, o keletą kartų ir susivienijimo, buvo apdovanojęs, bet nei vienos, nei kitos tų maldų nesupratau ir nemokėjau jų branginti. Jei būčiau jas supratusi, tikiu, kad tai būtų man daug padėję. Tiesa, susivienijimo malda truko labai trumpai. Gal tiek laiko, kiek reikia sukalbėti vieną sveiką Mariją. Vis dėlto, ši malda taip paveikė, kad aš rodos visą pasaulį myniau po kojomis, nors dar neturėjau nepilnų 20 metų. Taip pat, kiek atsimenu, gailėjusi tų, kurie nors ir leistinais dalykais atsiduoda pasauliui. Kiek galėdamas stengiuosi įsivaizduoti, prisiminti Jėzų Kristų, mūsų aukščiausiai gėrį ir mūsų viešpatį esantį manyje. Taip, viduje meldžiausi, apmastydama kurią nors Kristaus kančios paslaptį, įsivaizdavau ją savo viduje. Daugiau laiko praleidau skaitydama geras knygas. Tai buvo kartu ir visas mano poilsis. Nes viešpats nebuvo suteikęs nei gabumo protauti, nei lakios fantazijos. Ji buvo tokia nerangi, kad nepajėgiau aiškiai įsivaizduoti kokį nors mūsų viešpaties žmogiškąjį paveikslą. Nors stengiausi mąstyti apie jį esantį manyje. Kaip tik taip vidujai melzdamiesi, kai nepajėgiame protauti, galime greičiau patirti kontempliaciją, jei tik būsime ištvermingi. Tačiau tas kelias yra sunkus ir varginantis, nes jei valia neturi užsiėmimo ir meilės paskatų, tinkamais jausmais kreiptis į įsivaizduotą dalyką, siela lieka be paramos, neveikli. Nuošalumas ir sausra ją labai kankina, ir jie turi sunkiai kovoti su ją išblaškančiomis mintimis. Tokias sielas turi dar labiau negu galinti įprotauti, rūpintis išlaikyti gryną sąžinę. Jei kas varsto, kas yra pasaulis, kiek jis iš Dievo yra gavęs, ir kiek Dievas dėl jo kentėjo, bet kaip mažai jis Dievui tarnauja ir ką Dievas duoda tiems, kurie jį myli. Tas taip mąstydamas išmoksta apsiginti
nuo išblaškančių minčių ir apsisaugoti nuo pavojų bei progų nusidėti. O kas negali protaudamas mąstyti, tam kyla didelis pavojus, nes pats nieko negali sugalvoti, kaip savo dvasę pakelti. Todėl turi daug skaityti. Skaitymas padeda susikaupti maldai. Tiesiog reikia jam nors truputį skaityti vietoj vidinės maldos, kurios nepajėgia praktikuoti. Nes negalinčioms protauti sielams vidinė malda be knygos tikrai yra labai sunki. Jeigu dvasios vadovas verstų tokią sielą ilgesnį laiką viduje melstis, ilgainiui ji neištvertų ir jai stengtųsi prisiversti, pakenktų sveikatai, nes tai tikrai yra sunki užduotis. Dabar man atrodo, jog jei viešpats taip sutvarkė, kad neradau ne vieno, kas mane pamokytų, nes, kaip sakiau, negaliu protauti. Ir man būtų buvę uždrausta pasinaudoti tą knygą. Tikrai būdama 18 metų nebūčiau galėjęs ištverti šį bandymą. Ir tokia didžia dvasinė sausra. Visą laiką nedrįsau be knygos viduje melstis. Nebent tuoj po šventosios komunijos. Mano siela taip baisėjusi viduje melstis be knygos. Lyg būtų reikėję jai stoti į kovą su baise priešų kariuomenė. Su knyga, savo palidove, lyg su skydu nuo pašalinių minčių puolimų buvo rami. Nors ne visada kenčiau sausrą, vidinės maldos metu, bet be knygos visada mano siela greitai išsiblaškydavo ir mintis išsisklaidydavo. Tik su knyga sukaupdavau savo mintis ir patraukdavau savo sielą lyg viliojančių maistų. Dažnai pakakdavo tik atskleisti knygą, daugiau nieko nebereikėdavo. Kartais daug, kartais mažai, tiek skaitydavo. Tiek, kiek viešpats suteikdavo malonės melstis. Pradėjusi melstis minėtų būdu, maniau, kad jokie pavojai negalės manęs atitraukti nuo tokio didžio gėrio, jei tik turėsiu knygą ir galėsiu būti nuošaliai. Tikiu, kad Dievui padedant, taip ir būtų buvę, jei būčiau turėjusi dvasios vadą ar ką kitą, kas iš pat pradžios būtų pamokęs mane vengti blogio progų, o pasitaikius joms greitai nuo jų išsisukti. Tada taip pat tikėjau, jog niekada sunkiai nenusidėsiu, nors piktasis atvirai mane gundytų. Tačiau jis buvo toks klastingas, o aš tokia bloga, kad visi mano pasiryžimai mažai gelbėjo. Tačiau tuo metu, kai tarnavo Dievui, jie man padėjo iškentėti baises ligas nuo Dievo duotą nepajudinama kantrybė. Dažnai nustebusi, prisimindavo, koks geras yra Dievas ir mano siela, atsigaudavo mąstydama, koks jis dosnus ir gailestingas, jam garbė už visą. Aš aiškiai mačiau, kaip jis, net šiame gyvenime, už kiekvieną gerą troškimą man atlygino. Vargingi ir netobuli buvo mano darbai, tačiau viešpat juos visada taisė, tobulino ir suteikė jiems vertę. O mano nedarybės ir nuodėmės jis to jau pridengė ir tie, kurie jas matė, pamiršo jas. Jis tarsi paauksino mano klaidas ir leido spindėti mano darybei, kurią pats davė, tiesiog daunoja. Tad vėl grįžtu prie savo užduoties, prisipažįstu, kad nepajėgiu aprašyti atskirų viešpatės dovanų. Toks dosnus ir gailestingas jis man buvo iš pradžių. Reikia
pajėgesnės negu mano dvasios, kuri galėtų tinkamai atskleisti visas Dievo suteiktas geradarybės ir parodyti, kokia nedėkinga ir nedora buvau, pamiršdama jas. Tai būna per amžius pagarbintas tas, kuris taip ilgai mane pakentė. Amen.